Šeštokų švenčiausiosios mergelės Marijos nuolatinės gelbėtojos bažnyčia pastatyta 1922-24 metais pagal inžinieriaus Wittenbergo projektą. Karo metais bažnyčia gerokai nukentėjo. Pastatas medinis, lotyniško kryžiaus formos, viena navis, dvi bokštis. Už šoninių koplyčių navo pratesta to paties pločio tiesia siena užbaigta presbiterija. Gale yra zakristija. Bažnyčia grakščių proporcijų, darnaus silueto. Pastatas iškilęs ant lauko akmenų mūrinio cokolio, apkaltas vertikaliomis lentomis, horizontalų skaidimą sukuria per visą perimetrą juosiantys karnizai. Plokščiame pagrindinėme fasade vyrauja kvadratinio pagrindo į tarpsnius suskaidyti bokštai su aukštais piramidiniais stogais. Centrinė pagrindinio fasado dalį užbaigia trikampis frontonas. Įėjimą pabrėžia dvišlaitis stogelis. Visuose fasaduose išdėstyti dekoratyviniai skaidyti stačiakampiai langai su mediniais apvadais, viršutiniuose bokšto tarpsniuose medinėmis žaliuzėmis dengtos stačiakampio formos garsinės angos. Virš presbiterijos iškilęs nedidelis kvadratinio pagrindo ažūrinis bokštelis. Pastogės puošia itin dekoratyvus profiliuoti karnizai. Bokštų smailes ir šoninių fasadų stogus vainikuoja ornamentuoti kaltiniai kryžiai. Bažnyčios vidus erdvus ir minimalistinis. Lubos kryžmai susikertančių cilindrinių skliautų formos, apačioje apjuostos profiliuotų karnizų. Interjere išsiskiriantys 1928 metais įrengti eklektiško stiliaus altoriai, platus viduryje išsišovęs į priekį vargonų choras. Du šoniniai altoriai įrengti meistro Sorokos, didysis karaliaus. ...1935 metais pastatyti vargonai. Virš klausyklos įrengta sakykla, papuošta rokoko ornamentais.